rap the rap, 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 rap. Labas rytas, labana, labas vakaras. Šiandien atvalas pradėtas jau namie, 11 valandą ryto. Pilnas sniego Ukmergėje. Šiandienos darbai yra tokie, kad tikrai reikia dabar sulaukti tėvų. Tad tikriausiai varysime remontuoti pastatą dėl to, kad supratome, dėl ko leidžianti krizė, tai yra, kad radiatorius kiauras. Tad tikriausiai važiuosime pirkti radiatorius ir reikės keisti pastato radiatorių. Tada reikės pažiūrėti, kur dingsta dar stabdžių skystis, nes jį labai dažnai irgi reikia pilti. Todėl tikriausiai varysime šiandien į garažą remontuoti mašinas, jeigu viskas gerai. O jeigu nevarysime remontuoti, nežinau tada ką veiksime. Nesivaizduojat, bet taip užsikabinau ant tokio atlikėjo pavadinimu Khalid, gal žinote patys, bet tos me, toks afigenas, visos dienos tos ne tokios geros, taip viena kita tokia yra biškai procesinė, bet taip taip lamai, taip tikrai afigenas tos atlikėjo. O šita ypač. O taip, kalbant apie visus tokius dalykus, šiandien Dragon Ball serija vėl buvo tokia nastabis, nesivaizduojat, tos me, taip gera buvo išėti tokia. Kita serija bus kokia nesveika. Ir svarbiausia, kad kitą savaitę jos nebus, tarsi dėl to, kad ten pertrauka dar šuka, tada vėl sugrįšiu vėl su tą seriją, darom taip laukiu dabar aš jos toks hype'as vadinamas. Nastavu, tarsi, tikrai nastavu. Atsidūrėm barakę, tam prasme, taip va, opa. Ką mes čia veikiam, tiesiog atvažiavom parodyti baraką ir viskas, o dabar galime ramiai savo vėl toliau važiuoti iki Akropolio, manyčiau, nes norėjome varyti kaip ir į Batutų parką, bet jį atšaukėme, gavome remontuoti mašiną, atšaukėme, todėl dabar varome tiek jachrą kažką paveikti. Pirmą gal jos užsuksime į KPC, žodžiu, pasiimsime jūs kartu, o tai pažiūrėkite, ar žmonės nešasi pizzą. Ir mums reiktų pizzas. Tai jau va akcija šitam pizzam, tasme, saulėtikė labai gerai, nes labai pigės pizzas, todėl bent jau tai yra pliusas, o taip. Važiuojam dabar. Dabar atvykome į KPC. Vam, kad čia skanu taip senai valgyva šia, bet taip afigenai, ta prasme, toks čia geras dalykas. Tobula, žodžiu tobula. Atrodo žiauriai nesveikas dalykas, bet to pačiu žiauriai skanu dalykas. Dėkis ant Donos kartą valgyt. Manėt kažką video su Jonu, kai Jonas valgyja. Vienas ir vietėlės, jei neaprašome tokią biškį medžiagą trumpą. Praplyško tu bijai. Aš tai rūkštės negaliu valgyti. Negaliu? Nu, man citrina, man rūkštingoms didžiu. Duonas pasimtiu, ir paskui užsidėkam duonas į valandą. O, į taip valandą. Na, at vandenį išgėrėjau. Na, ir kaip. Bet skanoni. Man tai rūkštės, aš tai negaliu, man. Nu, tai jau metu nekis vartykų valgykis, valgykis. O dabar atsidūrime to pacientrė. Ir žinote, ką pastebėjau? PewDiePie'aus ausinės net pardavinėja to pacientras. Nu čia respektas, respektas, kad pardavinėja PewDiePie'aus ausinės. Visai neblogai. Man, kai žinote, pačiam reiktų jų, tai galvoju, kurias jiems, kad rimtų neimant, manyčiau to, kad būtų per akis arba tokias, nes bent jau kaina yra maža, man rimtų ausinį nereikia, tai va. Ledai. Dabar atsidūrėme Hesburgerį su Ed Sheeran. Bet taip netikėtai viskas, ta prasme, Ed Sheeran tapo vienas mėgstamiausių mano atlikėjų taip per trumpą laiką. Kaip ir Khalidas, apie kurį kalbėjau šiandien, todėl taip, wow. Afigena, ten afigena. Taip, pasiėmėm dar biškį pavalgyti, nes KPC pavalgėm, bet jau praėjo neblogiai laiko. A taip, darvozė buvo toks atsikimas, kad grinai, pavalgėm KPC, taip painam. Ir taip vienas vaikas sako, galima nuotrauką. Aš toks sakau, nu davai, nuspotkinam. Toks pusmetės tylus buvo visiškai nieko daugiau netakė, nes man net nusistebėjau, kodėl toks atsijungęs vaikas buvo. Tiesiog taip nuspotkino, visio, nebėra laiko. Tiek smagu, tam, kad tai dar žmonės mane atpažįsta ar panašiai. Tikrai afigena. Diena kaip ir baigta, judame dabar, reikia negalėjo susipirti kūro rytoj, kad važiuoti į baraką į Vilnių. Ir žinoma, reikės dar sustoti į parduotuvę šiek tiek kažką tai nusipirkti, dar taip. Nuvežėm sesę netgi į Anykščius dar šiandien, nes jie vis tiek atostogas, todėl viskas kaip ir tvarkai. Nu, yra gyva. Gyva, Herutė. Sakė, šiandien tiek sumatė, čia pridurniavo jinai, kad žiūrėkite apsimiegoji, bet tiek dar išlindai pasiseikinta, ne? Labas, labas, labas. Gerai, Herutė, eik miegoti. Šiuo sakys, man atėčiau ten ant pievas paduką, nu ant sniego, ne pievas paduką belekai, bet pažiūrėkite, kiek sniego tos medžiagos. Paskendusios kojas net. Va čia, va, pažiūrėkite, kiek ištrypšė tą viską. Gerai padarniavo jie abudu. O ką, geras tiktikas. Tėtis sako, tipo, kad maždaug pusantrų metukų, net daugiau, jei, ta prasme, iki pusantrų metukų, nes, nu, tik taip pat žydėjimas gyvenimo, tai yra labai gerai. Einame į kambariuką, persirinksime, tikriausiai, reikės padaryti 32 atspūdimus, jau nepiksto. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni,
devyni, dešimt, vienuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, du, vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, du, vienas, du. Skambino man, pats filmavimas atruko, bet kaip tik padarėm 32, tai bent jau nusifumavo tas dalykas, o šiaip pastebėjimas. HD, bam, nebėra HD, vėl HD. Ir vėl nežinau, kas ten tam video atsitiko, bet jis tikrai bus eksportintas HD ir iškai pas mane kompiais yra tobulos kokybės, todėl atsiprašau už praeitą epizodą, taip. Dabar eksportiname 62 savo epizodą, kad galėtume įkelti Facebooką, dėl to, kad nebuvo vlogas 21 minutės, tai teko iškirpti 60 epizodų ir padaryti tik 15, kad galėtume įkelti Facebooką, todėl jei kažkas nori prisiminti senus epizodus, galite nueiti pažiūrėti Facebook'e, jie keliami nuo pat pradžių iki dabartinio epizodo, todėl dabar mes esame tenai 62 epizode. O kalbant apie visus šios video ir panašiai, įdomus pastebėjimas, kad mano kanalius jis yra įkeltas 643 video, nors dabar yra 623 vlogas. Jau keltas, aš šiandien yra daromas ketvirtas, na, tai suprantate, žodžiu. Čia žiūrėti, susitiksime rytoj su kitu epizodu, tokiu nuotykiais, prenumeruokit, sekit sąsają, niekada nepasiduokite. Ir ačiū jums visiems, kad esate čia. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ne, herkutė. A ne, miegam. Naktis jau, naktis. Pirmą savaitę vėl varysim studijuoti ir panašiai, bram. Įdomiai viskas gausis, įdomiai kažkaip, nežinau. Nu nieko. Bye bye.